Žinau Ukrainos trenerį. Ai, ne, Izraelio. Ne. Ne? Ne. Atrodo kaip Izraelio. Jis iš Krymo. Ai, tai Ukrainos. Tuo metu tai gal ir Ukrainos. Man dabar galvoj tik pakalbėkit, pakalbėkit. Nu, sakyčiau, pas... nežinau. Kažkai nesuprantu. Net nežinau. Nesuprantu, visiškai šaškai. Jo. Ne, aš manau, kad pas juodus. Nu, tipo, nes yra kažkokios kolonėlės. Tai tas įsikėtas galvoj. Aš žiūrėjau šitą partiją gana daug kartų šiandien. Kodėl aš jau visą laiką žiūrėjau? Aš jau visą laiką žiūrėjau. Aš jau visą laiką žiūrėjau. Aš jau visą laiką žiūrėjau. Man tai niekas aš jį išmeta YouTube. Man šiaip išmesdavo kartais. Man nelabai. Ai, negerai, man jau pasvaldus. Čia kažkoks pakabinimas. Ai, bet pala, bet tas pakabinimas. Galiu spoilerį skelt, kad jie leigiam sužaidę. O, va, va. Kainė. Pirmoji lentoj žaidė. Ir nemoka žaisti apšiai. Lygioms žaidė. Nu, kas lentos? Net pas mus regionai geresnė kartą. Visai. Nu, čia sakyčiau, tik pasitrauk. Tik pasitrauk. Tai čia visai išmastysi nuolas. Bet šitą... Bet kaip nekeisi, tai išmastėjai. Pirmą kartą gyvenimą. Nu, bet ir jau. Aš jau. Nu, dar mačiau, kaip Georgijos Gunčių pravydė vieną įmą kalbą. Čia, tai irgi būtum tą patį darys, ne? Jo. Aš jau, aš taip juočiau kontra kalbos. Galvočiau, kaip čia man? Gerbis, aš prasileidu vieną įmą. Jis dar pravydė tą kalbą, kur tu prasileidai, kad tau nepravydė, nes galvoju, kad dar buvo kontra kalbą. Ir vieną įmą. Čia taip pat tas, kad aš Europų šiame trečiame įmė prasileidu. Ir tam nepravydė. Ir tam viešinkį nepravydė. Ne, ne, tipo, aš nežinau, ar galvoju, gal tiesiog nematė. Ne, jis sakė. Gal tiesiog nepažiūrėjo. Ai, jo, jinai sakė. Ir čia buvo netgi ilga patskėlė. Jo, tokia sėčia. Čia buvo patogė, kad aš tiesiog buvo vėlė koks vienas yra, tiesiog reikiau bonkę rankui. Tiesiog išgėriau vieną litrą vandens, man tai blogai nebuvo. Man gėda uždėjau žmonės. Treneris atėjo ir nufotinam grįnai tą momentą, kai aš pajau tą įmą ir stovi tą kovą. Ir vaši mači, na, kiek stumt čia momis apie šitą pilišką? 7 sekundės, čia aš. O to tylko 15. 4-3. Bo to 3 euro klimatyczne to sobie, bo 3 dni. Na pocieszenie ci mogę tam jak powiedzieć, że mieliśmy stawiany obiad. Ale w restauracji takie są jedzonko. Nie, mi smakowało, bardzo dobre. Stegi, po staliuku pakiszcie się też, że ja... No, nie, śmierdzą tu. I piwko można było wziąć. Siedzieć z tyłu. Jego normalnie, nie po prostu pojedź tutaj, no, jak wiele... Panoko, żmalec, który jej pojeździ, to suprast. No, aż ty realnie zobaczył, że się to robiło z garmą, nie? Jo. Tai jo, jest żejdant, jest lusim. Uj, ty jau čia... Kino się na mnie. Nes čia lijo. Ne, čia pati įsiausti. Ne. O, ką aš sakiau? O jis čia galvoja dar 20 sekundžių, nežinau, kodėl. Nes Simonas lygis. Tai tiesa. Kas tiesa tas nerealas, varo? Kas basa tas nerealas. Po
Puk. Wisas. A co takie? No ja. Nič ja. Ne, ai, tu pagal reikia ten, tu to vėl tos ten. Ai, ir trys. Ai, ne. Nu, tai galis pasidarė. Ne, nu, čia taip, nu, suprant lygiai. Suprant, čia lygis. Ale... Čia koks laimingas. Trys minutės, spėsim pažiūrėt. Ne, nu, viskas aš jau turiu jį. Valia, tai palauk, tai viskas čia paskutinė partija. Gerai, best of... Ne, nesmės. Your video? Gerai, Marija. Va, vienos minutės video. Vienos minutės video. Vienos minutės video. I see, look it sometimes. I see, look it. Kui kompa pravedi čia kažkokia magiška. Mes įsijungiam ant kalbą. Ir pirmoji lentoj sėdė čia pasileidę kalbą. Kaip jam nėra. Nu, bet tai kiek čia jūs dviem nesuvėjom. Mama skambi. Ai, aš vieną ir matau, kad... Da. Nu, čia nėčiausiai. Nu, viskas, išinu, jau. Aš einu, bet tu susidėtins man žiūrį ilgai. Nu, būt. Ai, tai... Aš vėčiu su Marija, kad Marija pagrįbamas galvų, kad Georgio partijas. Švarcmano. Bet tam buvo Georgio partijas. Jis čia kartu čia. Taip, tu nematėjai, aš pačiarinu. Ir ten, žiūrėkite, kad ten kažkas nėra tokia. Ne, aš nevažiu. Tiesiog galėsiu, tu iš galvą, nes jie... Tokia mašinytė, ne? Ir sniega. Ne, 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 ne,